Atsisėdė su jais prie stalo, paėmė duoną, laimino, laužė ir davė jiems. Tada jų akys atsivėrė ir jie pažino jį. Iš Evangelijos pagal Luką. Vienas svarbiausių katalikų bažnyčios mokymų kartu yra vienas sunkiausių dalykų tikėti, kad Jėzus tikrai ir fiziškai yra duonoje ir vyne, kunigo konsekruotose per šventąsias mišes. Istorija byloja, kad netgi kai kuriems kunigams buvo sunku tuo patikėti. Dievas žino, jog daugeliui mūsų reikia pagalbos, kad tikėtume, ir kas nuo karto jis pateikia aiškių ženklų, stebuklų, kurie padėtų mums patikėti tikru jo sūnaus buvimu Eucharistijoje. Kai kurie iš tų stebuklų nutiko senovėje, kai kurie netolimoje praeityje. Vienas iš jų – Eucharistijos stebuklas įvykęs 1996-aisiais Buenos Airių bažnyčioje Argentinoje, vyskupo Jorge Mario Bergoglio, kuris vėliau taps popiežiumi Pranciškumi vyskupijoje. Štai kaip viskas įvyko. M. rugpjūčio 18 dieną, 7 val. Vakaro, kunigas Alejandras Pezetas aukojo šventąsias mišes Buenos Airių centre Šventosios Marijos katalikų bažnyčioje. Jam bebaigiant dalinti švenčiausiai sakramentą, prie jo priejo moteris ir pasakė, kad bažnyčios gale radosi išmesta ostija. Kažkas ją numetė ir nebenorėjo purvinos dėti į burną. Kunigas Alejandras paėmė paliktą ostiją. Kaip įprasta tokios situacijose, jis įdėjo ostiją į indą su vandeniu ir paliko tabernakulyje, kad išsisklaidytų. Tėvas Alejandras žinojo, kad per kelias dienas Eucharistija ištirps ir jis galės pagarbiai išpilti tą vandenį ant augalų. Rugpjūčio 26-ąją pirmadienį, atidaręs tabernakulį savo nuostabai, kunigas pamatė, kad ostija neištirpo, bet pasidarė kruvina. Jis tai pranešė vyskupui Jorge Bergoglijui, kuris nurodė, jog ostija turi būti profesionaliai nufotografuota. Nuotraukos buvo padarytos rugsėjo 6-ąją. Jos aiškiai parodė, kad ostija tapusi kruvina ženkliai padidėjo. Ji liko tabernakulyje kelerius metus. Visas šis reikalas buvo griežtai saugoma paslaptis. Kadangi plika akimi nesimatė jokio ostijos įrimo, tuomet jau arkivyskupas tapęs Bergoglijas nusprendė, jog ją turi ištirti mokslininkai. 1999 m. spalio 5-ąją arkivyskupo atstovo akivaizdoje profesoriui neuropsichofiziologijos daktarui Ricardui Castagnonui buvo duotas leidimas paimti kruvinos ostijos fragmentą tyrimams. Jis jį nugabeno analizei į New Yorką. Norėdamas išvengti iš ankstinio nusistatymo, jis neinformavo tyrėjų komandos apie mėginio kilmę. Vienas iš mokslininkų buvo daktaras Frederikas Zugiba, žinomas kardiologijos ir teismo medicinos patologas. Jis nustatė, kad ištirta medžiaga buvo tikras kūnas ir kraujas, turintis žmogaus DNR. Žiūrėdamas pro mikroskopą jis tarė, aš galiu jums tiksliai pasakyti, kas tai yra. Tai yra širdies kairiojo skilvelio sienelės dalis. Šis raumuo leidžia širdžiai plakti, o kūnui gyventi. Matau baltuosius kraujo kūnelius prasiskverbusius pro audinį. Tai parodo du dalykus, jog širdis buvo gyva tuo metu, kai buvo paimtas mėginys, nes baltieji kraujo kūneliai neišgyvena už gyvo organizmo ribų. Taip pat jie reaguoja į sužeidimus, taigi ši širdis kentėjo. Esu matęs panašių atvejų pacientuose, patyrusiuose krūtinės sužeidimų.
Du australai, žurnalistas Maiklas Vilisis ir teisininkas Ronas Tesorieras, buvo šių testų liudininkai. Jie buvo pritrenkti daktaro Zugibos žodžių, nes žinojo, iš kur šis mėginys paimtas. Maiklas Vilisis paklausė mokslininko, kaip ilgai baltieji kraujo kūneliai išgyventų, jei būtų paimti žmogaus kūno audinio laikyto vandenyje. Daktaras Zugiba atsakė, jog tai minučių reikalas, kol jie nustotų egzistuoti. Tuomet žurnalistas atskleidė, kad mėginys mėnesį buvo laikomas paprastame vandenyje, o dar 3 metus po to distiliuotų vandens inde, ir tik tada buvo paimtas mėginys analizai. Daktaras Zugiba neturėjo žodžių. Jis pareiškė, jog moksliškai to paaiškinti neįmanoma. Tik tada Maiklas Vilisis informavo daktarą, jog ištirtas mėginys buvo iš konsekruotos ostijos, baltos neraugintos duonos, paslaptingai pavirtusios į kruviną žmogaus kūno audinį. Nustebęs daktaras Zugiba atsakė, kaip ir kodėl konsekruota ostija pakeitė savo savybės ir tapo gyvų žmogaus kūnų ir krauju, mokslui liks nepaaiškinama paslaptimi, visiškai viršijančia jo kompetenciją. Tada daktaras Ricardas Castagnonas nusprendė palyginti Buenos Airių ir prieš 1200 metų Italijoje, Lančiano mieste įvykusio panašaus stebuklo tyrimų duomenis, vėlgi neatskleidžiant mėginių kilmės. Palyginimą atlikę ekspertai nustatė, kad abiejų laboratorijų tirti mėginiai turėjo priklausyti tam pačiam žmogui. Jie taip pat nustatė, jog abu mėginiai priklausė AB plus kraujo grupiai. Visa tai būdinga vyrui, gimusiam ir gyvenusiam artimuosius rytuose. Kaip galėtų būti paaiškinti šie Buenos Airių įvykiai? Tik tikėjimas nepaprastu Dievo veikimu pateikė protingą atsakymą. Tikėjimas Dievu, kuris nori mums parodyti tikrai esąs Eucharistijos slėpinyje. Šio ir kitų tyrimų paveiktas daktaras Ricardas Castagnonas, didžiąją gyvenimo dalį buvęs užkietėjęs ateistas, atsivertė į katalikybę. Kuomet tu priimsi komuniją, Buenos Airių stebuklas tau te primena neįtikėtiną Jėzaus stebuklą ir auką Eucharistijoje. Leisk jam maitinti tave savo artumą. Aiškiai matyti galima tik širdimi, tai kas svarbiausia, nematoma akimis. Antuanas de Saint-Exupéry, Mažasis princas.